Sveiki lietuvaičiai, kaip gyvenate? Mano vardas Renata ir malonu, kad apsilankėte mano kanale. Šiandieną norėčiau pakalbėti apie kai ką labai svarbaus, kas mane slėgi gyvenime ir kas mane jaudindavo taip pat. Ir aš žinau, kad mano kanalą žiūri labai nemažai jaunimo. Norėčiau aš jums duoti patarimą, lygiai tokį patarimą, kurį aš būčiau davusi sau, jeigu save būčiau sutikusi prieš 10 metų. Visų pirma, tai aš patariu visiems daugiau šypsotis. Ir dabar, bet svarbiausia, kaip esi jaunas, nu ir šypsokitės daugiau, būsite gražesnį arba gražesnis, nežinau, kas žiūrite mano video daugiau, būsite atviresnė ir jūs labiau pamils ir jūs atrodysite tokia atsidariusi daugiau kitiems, tai jūs įleisite tą šviesą, kaip sakoma, ir jūs spinduliuosite šviesą daugiau. Šypsena yra gražiau negu daug makijažo, brangus daiktai, kadangi šypsena yra nemokama ir kaip šypsoties, parodote žmogui, kad jūs esate laiminga ir savimi pasitikinti. Aš sakau jinai vietoj to, kad jisai, kadangi aš įsivaizduoju, kad kalbu su panelėmis, bet žinoma, jeigu vaikinai irgi žiūri mano video, more than welcome, kaip sakoma, welcome to come over. Na, nu ką, antrasis dalykas, nebijok nusišnekėti. Žinokit, yra labai svarbu, kadangi aš visada nusišneku. Kartais jūs nematote, mano vloguose žinoma, kad matote, yra labai normalus dalykas idealiai netrodyti, idealiais žodžių nepasakyti. Labai yra svarbu pasijuokti iš savęs. Man atrodo, žmonės labai mėgsta, kada žmogus iš savęs kartais pasišypsoja ir prašau, vietoj to, kad grauštų save, pyktų ant savęs, kažkam nepatinka, tegul užsidengia akis, kaip sakome, šitaip va, mokinau kažką padaryti, sakau, nepatinka, nenori pažiūrėti, sako, ne, sakau, nu tai va, paimė tas rankas, taip, sakau, ir dedi paskui. Trečias dalykas labai man svarbu gerbti save. Ir kai pasakau gerbti save, tai neleiskite niekam jūs ant jūsų galvos vaikščiuti. Tuo pačiu metu, jeigu kas nors jums ant galvos lips, būtinai pasakykite išdidžiai, gražiai, ramiai. Nereikia rėkti, nereikia akių draskyti, nes garbė sau yra, kada neini ant to pačio lygio, kada žmogus yra ant tokio lygio. Pavyzdžiui, jeigu jisai arba jinai ant jūsų rėks ir paišysis ir draskysis ir plaukai žiežirbom varys, jūs tik tai pasižiūrėkite labai gražiai, nusišypsokite ir sakykite. Labai dėkui, geros jums dienos. Bet žinokit, jeigu mokėsite labai gražiai, inteligentiškai, kaip sakoma, pasižiūrėti į žmogų, įkvėpti, iškvėpti ir nusišypsoti ir pasakyti, jiems, žinokit, yra dar baisiau ir dar negražiau, nes jie supranta, kad nesvarbu, ką jie darys, vis tiek jūsų neišvarys iš tų vėžių, o jūs vis tiek žiūrėsite tokia išdidi, graži, šypsokitės ir sakykite, labai dėkui tau, pakalbėsim rytoj. Ketvirtas. Neįrodinėk savęs niekam. Man šitas dalykas yra labai labai svarbus. Kaip aš buvau jaunesnė, visuomet norėjau įrodinėti save visiems. Labai vargina, labai išvargina ir duoda, kaip sakoma, ir tie žmonės, kuriem tu bandai įrodinėti, kaip sakoma, duoda drąsos daugiau apie tave kalbėti. Neįrodinėk savęs niekam. Nereikia. O kam reikia save įrodinėti? Jūs esate tokie, kokie esate. Arba vyras toks, koks esate. Aš, žinokit, šitie gyvenime patyrus ir dažnai labai bandžiau įrodinėti ir pasakyti žmonėm ir šitą, ir kitą, ir vienaip, ir kitaip. Niekas mano kelių nėjo, niekas mano batų nenešiojo, niekas mano širdyje negyveno ir mano galvoje taip pat negyveno. Niekas nežino, kokiu aš traumų gyvenime jaučius, arba kaip jaučiausi, arba kaip jaučiuosi iki dabar. Kažkam įrodinėti ir papasakoti, tai yra bez prošvaisčių, visiškai nereikia, kaip sakoma, nenori pažint, nereikia. Kitas dalykas, ką aš sau būčiau pasakius, aš taip pat esu pasirašius tuos sunumeravus. Mylėk ir didžiuokis, ką turi. Šitas yra labai labai svarbus mano širdžiai, kadangi mes kaip užaugome su savo tėvais. Mano tėtė mirė, kada mes buvom labai mažiukai ir mūsų mama dirbo labai sunkiai turgui, turgelėje ir po to
važinėjau visame pasaulyje, nu kaip į Maskvą, į Lenkiją, jinai pardavinėjau kojines ir trusikus ir liemenukus, labai sunkiai dirbu ir nemačiau tą skausmą ir tą darbą, kada mano mama darė, kadangi, kaip sakome, kada maži jau nesame, kai kartais mes tampame truputėlį savanaudiški ir mes visiškai nematom to sunkaus darbo, mes pasinerėme į tą gyvenimą, kurį mes norėtumėme turėti ir mes visuomet matome, ką kiti turi ir kažkaip labai retai matome, ką mes turime ir nelabai vertiname. Ir man yra labai svarbu visiems pasakyti, kad yra reikia mylėti ir vertinti tai, ką turite. Nesigėdinkite, kur gyvenate, nesigėdinkite, ką turite arba kuom rengitės, kadangi gyvenime ne visi visko turi. Ir nereikia visko turėti, kaip ir sakiau, nieko nėra idealaus ir nesistengite gyventi tokiu gyvenimu, kad įtikti visiems. Mylėkite, ką turite, stenkitės, kaip sakoma, stenkitės rūpintis, ką turite ir negalvokite apie tai, ko neturite, kadangi jūs sugniuždys ir jūs visuomet ir pamiršite. Aš labai man gaila, bet aš nelabai džiaugiuosi savimi ir kai kuriais savo žodžiais ir užgaudau savo mamą amžinatilsį, kadangi aš buvau jauna ir durna ir kartais, žinoma, mes pasakom dalykų savo tėvams arba šeimos nariams, kurių mes visiškai kažkaip nejaučiame arba netikime tuo metu, bet po to, kaip sakoma, pasakyta, padaryta, žodis kaip aukštis, kaip išskris ir nepareisa, ne? Ir po to kažkaip aš pergyvendau ir verkdavau ir kaip mama mano numirė ir tikėjausi, kad tikrai, kad tuo žodžiu sugražinčiau. Kartais aš ją įskaudindavau ir sakydavau, oi, mes to neturim, to neturim. Ir vietoj to, kad aš pastebėčiau, ką mes turim, aš pastebėjau, ko mes neturim. Ir amžinatilsį mano mamai būdavo turbūt labai skaudu. Ir vieną dalyką aš norėčiau visiems pasakyti. Mylėkite savo artimus, mylėkite save, mylėkite tai, ką turite, kadangi jūsų tėvai, jūsų šeimos nariai, jie dirba dėl to labai sunkiai, kad jūs išlaikytų. Ir mylėkite save, nes žinokit, žodžiai nesugrįš, jau kada išėjo, išėjo ir jie nebesugrįš. Kitas dalykas, nesigėdink už savo praeitas klaidas, kadangi kaip, jeigu kalbant apie savo šeimos narius ir kažką blogo pasakėte, reikia savo atleisti, reikia atsiprašyti žmonių, bet nereikia savęs graužti visą laiką, kadangi aš ir iki dabar, žinokit, labai, labai dažnai graužiu save, kad aš neturiu to šansų atsiprašyti savo mamos, pavyzdžiui, arba žmonių, gal kuriuos netyčiai skaudinau. Bet tuo pačiu metu noriu pasakyti, kad nereikia savęs graužti, kadangi yra labai svarbu savo atleisti, labai svarbu pasimelsti, aš nežinau, jūs meldžiatės ar ne, man atrodo, aš meldžiuosi, net nežinau, ar į Dievą aš meldžiuosi kažkaip, kaip sakoma, į tik tiek, kad į tą šviesą meldžiuosi ir atsiprašau ir aš tas geras emocijas leidžiu ir bandau pasakyti, atsiprašau už viską, ką padariau ir noriu, kad mane išlaisvintų iš tokių kalėjimų vidinių, kadangi mes kartais pasakom, ką nors ar padarome savo praeityje ir po to mus graužia tas sąžinės jausmas visą gyvenimą. Labai yra svarbu savo atleisti, aš dėl to ir medituoju, kad atleisčiau savo kai kuriuos dalykus, kai kuriuos pasakytų žodžius. Nebandykite tapti ideale. Labai svarbus man tas idealumas, dėl to aš labai dažnai kalbu apie jį, nes nėra idealių žmonių, idealių situacijų, vedybų, santuk, nieko nėra idealių ir idealiais tikrai netapkite ir nebandykite tapti, kadangi negalėsite tapti, juk jų nėra. Labai dažnai norėjau būti ideale ir labai dažnai norėdavau kopijuoti kitus ir kalbėti taip, kaip jie kalba, rengtis, kaip jie rengiasi. Ir aš supratau, kad labai save alinau ir labai savo melavau ir labai didelį krūvį savo užsikėliau. Ir aš tikrai jums patarčiau, žinokite, būkite savimi ir šypsokitės daugiau, būkite ramesnė, linksmesnė, savimi pasitikinti, nusišnekėkite kartais, nusijuokite iš savęs kartais, nesąmonės pakalbėkite kartais. Būkite visos emocijos, kokių reikia emocijų, kadangi Dievas mums tas emocijas davė, kad mes jas išgyventumėme, kad mes jas pajaustumėme. Nes kartais aš suprantu, kad žmonės labai nori to idealaus gyvenimo, o kas bus, kaip atsiprašant, kaip karste gulėsite, ką jūs atsiminėte? Ar jūs atsiminėte tą idealumą? Ne. Jūs atsiminsite, ko jūs nedarėte, kokių jūs savo hobių, kaip sakoma,
arba norų neišpildyti. O ne tai, kad lakstėte ir galvojote apie kitus, ne tai, kad lakstėte ir galvojote apie ką kiti sakys, ką kiti darys, kaip apsirengs. Niekas niekam bus neįdomu. Tai va, man tas yra labai svarbu. Man paskutinis dalykas būtų, tai rūpinkite savimi ir mylėkite save tokie, kokie esate. Valgykite gerai ir rūpinkite savimi, bandykite pasportuoti, prisižiūrėkite save, kadangi yra labai svarbu gerai jaustis. O kaip jūs gerai jaučiatės, tai jūs duodate tą gėrį ir kitiems ir pamatysite tikrai, kaip sakoma, reflection. Lygiai taip pat kaip veidrodis, jūs parodysite visiems, kaip jūs jaučiatės. Kadangi kaip žmogus gerai jaučiasi, žmogus yra daugiau pasitikinti savimi, šypsosi daugiau, niekas jo neužgaus per daug, kadangi jie save žino, dirbkite ant savęs, dirbkite ant savo nervų sistemos, lygiai taip pat, kaip ir dirbate ant savo kūno, pavyzdžiui, yra labai svarbu kiekvienam žmogui prisižiūrėti save viduje, ne tik at išorėje. Aš nesakau, kad makijažus kiekvieną dieną daryti arba brangius rūbus nešioti, aš tik tiek sakau, kad atsikelkite ryte. Apsiprauskite, gerai pavalgykite kažką šviežesnio, kokių daržovių arba vaisių, daug vandens gerkite, pasportuokite, nors ir mažai, bet truputėlį. Pasėdėkite kartu su savimi, paklauskite, kas jums svarbu gyvenime, o ne kas kitiems svarbu. Labai dėkui, kad žiūrėjote mano šitus du epizodus. Jeigu jums patinka tokie epizodai, aš tikrai noriu daugiau padaryti, kadangi man labai įdomu ir labai malonu su jums pabendrauti. Geros jums dienos ir iki!